Visų pirma, gerai, kad laimėjom. Aišku, mes ruošiamės tom rungtynėm, nes Gargždai yra labai pavojinga komanda, jie energingi. Deja, šiandien jie atvyko ne pilnos sudėties, būkim objektyvus. Jiems buvo sunku žaisti septynėse. Na, mes tuo kaip ir naudojomės, 40 minučių spaudėm su agresyvia gynyba. Norėjom nuvargyti, kas ir mums pavyko trečiam kelny, susikrauti solidų pranašumą, na ir baigėm rungtynės pergalę. Vyrai atidirbo gerai, truputėlį gal aš nepatenkintas soliukų, kurie mažiau žaidžia. Man nepatiko galas, kaip sužaidėm, nes žaidėjai turi mane įtikinti, kad jie gali kitas rungtynės žaisti daugiau. Vieną minutę šiandien, rytoj 3, poryt gal 10. Deja, šiandien soliukas mane neįtikino, bet pergalė yra pergalė, to mes esam patenkinti. O ko būtent iš soliuko pasigedote? Energijos, geresnės? Na, va, dabar tik ką, kaip tik rūbiniai turėjom susirinkimą. Man visiškai neįdomu, kaip mes puolam. Man yra įdomu, kaip mes ginamės. Ir aš manau, jeigu mūsų pagrindiniai žaidėjai 35 minutės vargino komandą, aš įsivaizduoju taip, kad tie žaidėjai gal jie mažiau žaidžia, gal jie negali įmesti, bet jie turi kovoti dėl kamuolių, apsiginti ir netgi, kaip ir pasakiau šiandieną jiem, mane netenkintų tas rezultatas tos paskutinės 5 minutės 0-0. Jeigu mes žiūrėsim skaičius, tai per ketvirto kėlinio pirmas 5 minutės, kol žaidė pagrindiniai žaidėjai, mums įmetė 3 taškus ir kai pakėliau 3 žaidėjus nuo soliuko, mums įmetė 20 taškų per paskutinės 5 minutės. Tas mane netenkina ir informavau komandą ir to žaidėjus, kad šita komanda suburta ne tam, kad praleisti laiką. Mes norim siekti kažkokių rezultatų ir visi man vienodai svarbu žaidėjai, bet jie man turi įrodyti savo darbu, kad nebūtų tų skundų. Mažai žaidžiu, kažkaip treneris nemyli, myli mane. Duodu šansą, turi įrodyti. Šiandien to pasigėdau iš soliko. Gargždai labai stipriai pasikeitė nuo pirmųjų tarpusavio rungtynių, kiek tai galbūt apsunkino pasiruošimą, vis dėlto keli nauji žaidėjai. Na, mes vis tiek ruošiamės, kaip mes ruošiamės, mes žinom, ką mes norim padaryti. Na, Gargždam bus sudėtinga, aišku, greičiausiai tie pokyčiai turėjo įvykti, nes nebuvo rezultato, bet aš manau dabar užims truputėlį laiko, kol jie čia susistiguos visas tas, reiškia, visas pozicijas. Nes vienas yra įdirbis prieš sezoną, kai tu turi ten mėnesį ar pusantro, ir kitas, kada sezono metu tu turi išgauti žaidėjų tą, ką treneris nori žaisti. Laiko nėra, daug varžybų. Na, sudėtingas momentas. Bet aš sveikinu pokyčius, ieškojimą komandos vadovų, trenerių, ieškojimą kažkokio tai kelio, kad laimėti rungtynės. Ir manau, kad šitie pasikeitimai duos vaisių. Na, kaip minėjote, visas praktiškai rungtynės spaudėte varžovus iš šono, susidarė įspūdis, kad tų pagrindinių žaidėjų sportinė forma šiuo metu yra gana nebloga. Teisingas tas įspūdis? Na, pasakysiu tą kelią, kur mes nuėjom nuo pradžių, nuo vasaros. Reiškia, mes žaidžiam savo kažkokią, turim struktūrą, savo taisyklės, gynybos, puolimo. Ir nėra lengva per mėnesį du išgauti tą, sakykim, kokybę. Tam užima laiko ir mes kaip tik va šiandien žiūrėjom rungtynės pirmas, kur žaidėm Palangos su Gargždais ir tą, ką mes žaidėm su Panevėžiu, su Žalgiriu. Reiškia, komandos veidas skiriasi, agresija, aiškumo daugiau. Yra dar tokių niuansų, kurie mane netenkina ir šiandien gynyboje, sakysim, trūksta mums tokios jėgos kovai po krepšiu, nors po 2 ketvirčių leidom nuimti tik 3 kamuolius po mūsų krepšiu. O Gargždai turbūt esą antroj vietoj LKL turėdami 13 kamuolių po varžovo krepšių, reiškia vidurkį, tai praktiškai pusę rungtynių kaip ir susitvarkėm. Tai komanda mūsų jau turi tą rėmą, taip vadinama, bet reikia dar daug šlifuoti, daug tokių smulkių detalių, iš kurių susideda dideli dalykai, darbo yra, bet poslinkis yra į gerą pusę neakivaizdus. KMT ketvirtfinalyje burtai buvo negailestingi, Kauno Žalgiris, ar nuvylėte burtai, ar kaip tik, kaip sako Antanas Reika, kuo sunkiau, to geriau? Na, čia galiu tokį seną brazilų futbolo
frazę pasakyti, man atrodo, Pelė gal pasakė, kada pasaulio čempionate futbolo ištraukė Angliją. Ir, aiškiai, pirmose rungtynėse papuolė į grupę ir sakė, gal negerai, nes Anglija vis tiek stipri komanda, sakė, mes atvažiavom taurės ir mums koks skirtumas ar pirmose, ar paskutinėse rungtynėse nugalėti Anglius. Tai gal sakyčiau, aišku, aš žiūriu tų aukščiausių tikslų ir jeigu mes būtume gal ištraukę lengvesnį varžovą, gal papultume į ketvertą ar panašiai, bet vis tiek reiktų turbūt žaisti su Žalgiriu. Na, gal ta antra, trečia vieta, ketvirta prestižinė irgi, bet aš žiūriu į priekį ir mums koks skirtumas, ar dabar susitikti su Žalgiriu, paskui reikia žaisti su labai gera Eurolygos komanda. Na, laimėsim, džiaugsiuosi, pralaimėsim, žinosim, man ko reikia dirbti. Kadangi jau pats apie futbolą užsiminė, tai ką palaikot čempionatą? Anglus. Na, ką palaikau, tie išvažiavo namo ir labai gaila, nes šiandien neblogai žaidė, nes aš nuo gimimo palaikau Anglus ir man atrodo paskutinį kartą jie laimėję buvo gal 66 metais, tai praktiškai visą mano gyvenimą aš už juos sergu, bet šį kartą jie kovėsi gerai ir labai gaila, nes buvo geros rungtynės. Na, o kas laimės, sunku dėliot, nes mes matom daug tokių, sakyčiau, siurprizų. Man tik tai viena neaišku, kodėl futbolo specialistai tiek mažai kalba apie Chorvatijos rinktinę. Nes Chorvatai eilę metų žaidžia praktiškai, jo gal taip ne efektyviai, bet jie žaidžia labai naudingai ir šiemet vėl jie įrodė ir aš galvoju, kad gal atėjo tas laikas, kai jie gali dominuoti šiam čempionate. Ir pabaigai dar vienas rimtesnis. Daug jau buvo kalbama apie tą papildymą. Nieko met nepasako, kiek ten stipriai pasistumėjo, bet gal galite vardinti, kokių būtent savybių žaidėjo ieškot ir kas netinka tame, ką randate. Kur yra tas specifikas problemas? Na, ieškom nepaslaptis penktos pozicijos žaidėjo, kadangi truputėlį turim, sakykime, ir ūgio problemų po krepšių ir to fiziškumo trūkumas. Ir jeigu žaisiu tokiom gerom komandom, kai sakysim, ir Lietkabelis, ir, sakysim, ta pati Utena, kuri turi du gerus vidurio polėjus, jau nekalbu apie Žalgirį, mums su šito vyrai žaidė labai puikiai. Aš galvoju, kad tiek Minėtas, tiek Dėlėje jie žaidžia tokį arti savo maksimumo, bet manau, kad mums gali to nepakakti, jeigu mes norim truputėlį aukščiau lipti iš vidurio lentelės. Tai va, tokios susistiprinti pozicijos penkto žaidėjo mes ieškom, bet dėja nelabai čia dabar kas mums vyksta. Vyksta dar, bet vis taip tuoj ir viskas tas tuoj ne. Laikas bėga, o mes negalim pasistiprinti pakolkas. Jo, džiaugiamės, kad važiavom iš viso, iš tikrųjų, tai reikia pagirti Dzūkijos kelininkus, kad geriau dirba iš tikrųjų negu Žemaitijos, tai turėjom problemų išvažiuojant iš namų, bet nuo Kryžkalnio ties už Kauno, tai jau keliai buvo geri ir viskas sklandžiai. O apie pačias rungtynės jau tada jūsų komentaras? Na, dviejopos mintis, iš tikrųjų, turėjom labai sudėtingą pasiruošimą, turim sergančių žaidėjų, tokio kaip pasiruošimo praktiškai visai neturėjom, nes tiek Runkauskas serga, tiek Mantas Ruikis susirgęs, bandėm kažkiek tai užkišti jaunai žaidėjais, bet sakau, tas toks pasiruošimas buvo iškreiptas, kas iš tikrųjų pasimatė ir galutiniam rezultate. Tai per daug nenukabinam nos, iš tikrųjų aš pamačiau nemažai ir pozityvių dalykų, taip kad stengsimės dabar užmirštas rungtynės ir ruošis tikrai svarbiam ateinančiam rungtynėm. Kaip sekasi komandą integruoti naujus žmonės? Po truputį bandom, bet dar negalėjom registruoti mūsų naujo žaidėjo, iš tikrųjų, tai atvyko tik tai vakar, tai nespėjom nieko. Tai reikia laiko integruoti naujus žaidėjus, iš tikrųjų ta rotacija nemaža žaidėjų buvo ta kaita, tai bandysim per ateinančią savaitę, kaip įmanoma, greičiau įtraukti žaidimą. Ko tikitės aikštėje iš Gordono, kokiai funkcijai jis buvo įsigytas, toks įspūdis, kad tai tas žaidėjas, kur siaus gali daug su kamuoliu, teisingas įspūdis? Ne visai, labai... Labai norisi, kaip aš ir anksčiau sakiau, mes ieškojom tokio agresyvaus, alkano žaidėjo.
labai tikiuosi, kad jis kaip galima greičiau perprastą europietišką krepšinį ir duos tikrai maksimalios naudos mūsų komandai. Varžovai daug metė iš trijų taškų zonos, metė ir gerų procentų. Čia buvo jūsų daugiau gynybos rizikos kažkokios tokio rotacija? Taip, kai kuriuose situacijose buvo šiek tiek rizikos, bet iš tikrųjų varžovai jo pataikė įspūdingai. 50% berods tuos tritaškius, tai šitas dalykas kaip ir nelabai tenkino iš tikrųjų, bet... Na. Komplektacija šiuo metu jau, kaip suprantame, baigta, taip? Taip.